jau atsistatydinusio A lygos prezidento Deivido Šembero rankose federacijos gerojo valdymo praktikos darbo grupės raportas. Šis 19 puslapių dokumentas tapo pleištu tarp reformų siekiančių ir permainų nenorinčių federacijos vadovų. Raporto pagrindu turėtų būti parengtas naujų federacijos įstatų projektas, kuriam priešinasi dešimtmečiais futbolą valdę funkcionieriai. Psichologiškai žmonės nenusiteikę pokyčiam aplamai yra. Dalis bendruomenės norėtų, kad būtų status quo. Natūralu, kad nuomonės išsiskiria. Kalbama, kad nuomonės išsiskiria dėl dviejų asociacijų – masinio futbolo, taip pat vaikų ir jaunių futbolo ateities. Šios asociacijos vadovaujamos pilkojų federacijos kardinolu tituluojamo Stasiaus Stankaus patikėtiniu turi po balso teisę vykdomajame komitete. Nauji įstatai priverstų šias asociacijas persitvarkyti arba išmestų jas iš komiteto. O komiteto narių skaičių numatoma didinti nuo 13 iki 20. Sembuvių įtaka mažėtų ir konferencijoje, kurioje balso teisę turi uždaras ratas – 16 federacijos narių. Pokyčiai atvertų duris naujiems federacijos nariams, klubams, jų įsteigtoms asociacijoms. Tai pakeistų jėgų santykį sprendžiant svarbiausius klausimus, pavyzdžiui, renkant prezidentą. Pasižeidžia kažkieno interesai, na, sakykime, jeigu mes kalbame apie masinio futbolo asociaciją arba vaikų ir jaunimo asociaciją, jie turėjo vieną statusą, tas statusas šiek tiek pasikeičia, jis pasikeičia ne iš esmės, jisai pasikeičia šiek tiek mūsų siūlymuose, tai dar jie nėra priimti. Darbo grupė pripažįsta, kad greičiausiai bus palaiminta tik apie 70% idėjų. Neabejojama, kad kitus 30% sudarys būtent esminiai pokyčiai. Čia bus, taip sakoma, objektas futbolo bendruomenės pasirinkti, ar esminius pokyčius, ar kosmetinius. Pagrindiniai dalykai tai gerbiamas pirmininkas išvardė. Tai nereikia čia slėpti. Ir mes visi tą žinom. Mes pardom to kamulį, mes žaidžiam be taisyklių. Tai mano manimu, tas raportas ir yra būtent siūlymas pasikeisti, siūlymas įsivesti taisyklės ir žaisti pagal taisyklės. Neatmetama, kad federacija gali sulaukti nurodymo laikytis taisyklių iš UEFA būstinės, kur viešėjo prezidentas Edvinas Eimontas. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.